Vis daugiau žmonių Lietuvoje ir visame pasaulyje neįsivaizduoja savo gyvenimo be interneto, pasaulinio kompiuterių tinklo, padedančio mums keisti žiniomis, bendrauti, lavintis, pramogauti, dirbti arba tiesiog patogiau gyventi. Internetas tai yra žinių šaltinis, yra žinios iš viso pasaulio. Galimybė susisiekti su žmonėmis kitais iš kitų šalių, pavyzdžiui, su draugais ir taip toliau. Man naudingas tom, kad aš galiu už paslaugas sumokėti. Žinios, mokslas, ten referatai visokie, sužinai, tarkim, labai geras dalykas, Wikipedia bent jau aš naudoju. Labai patogi yra greita priemonė, daleiskim surasti kokią įmonę, kuri kažko tai užsiima, kuri mūsų domintų. Taip kad be interneto šiuo metu jau gyventi ir nebegalim. Vienas iš daugelio privalumų, kuriuos, kaip kalbama, teikia internetas, tai galimybė sutaupyti laiko. Kad tuo įsitikintume, atlikome eksperimentą. Susipažinkite, tai Aurimas. Jam 43. Aurimas šiandien planuoja nemažai nuveikti. Užsirašyti pas gydytoją, sumokėti mobiliojo telefono sąskaitą, nupirkti bilietus į teatrą savo ir savo žmonai. Aurimas įsitikinęs, kad mokytis niekada nevėlu, todėl ruošiasi laikyti vairavimo egzaminą, kuriam reikia registruotis. O jei liks laiko, parašyti ir išsiųsti draugui laišką. Aurimas aktyvus žmogus ir norėtų nuveikti dar daugiau, bet jis neturi interneto. Ir planuojamus darbus jam teks atlikti pačiam, apsilankant visose norimose institucijose. Pažiūrėkime, kiek laiko jis užtruks. Pirmiausiai važiuojame į polikliniką. Kelionė autobusu užtruko nei daug, nei mažai – 40 minučių. Galų gale esame poliklinikoje. Palaukti tenka ir registratūroje. Čia užtrunkame 15 minučių. Bilietas 116 prie 3 langelio. Galų gale Aurimas užsiregistruoja poliklinikoje ir važiuoja į banką. Apmokėti telefono sąskaitą. Kelionė iki banko užtruko pusvalandį, o pačiame banke Aurimas buvo 10 minučių. Žingsniuojame pirkti bilietų į teatrą. Čia turėtų atvažiuoti žymi teatro trupė. Ir Aurimas nusprendė, kad reikia spektaklį pamatyti. Nuo banko iki teatro pėstute užtrukome 10 minučių. Kol Aurimas pirko bilietus, dar 10. Dabar beliko paskutinis darbas – užsiregistruoti vairavimo egzaminui Regitroje. Sostinės Regitros skyrius yra įsikūręs priemiestyje. Ten dabar Aurimas ir važiuoja. Kelionė pirmyn užtruko 50 minučių. O atvykęs į Regitrą, Aurimas labai nusivylė. Ta diena Regitros skyriuje išeiginė. Ir pabrukęs uodegą Aurimas traukia namo. Ir vėl ilga kelionė autobusu. Sugaišta 1,5 valandos. Prieš eidamas namo Aurimas prisiminė neparašęs ir neišsiuntęs draugui laiško, nors žadėjęs. Tad pačiomis nepatogiausiomis priemonėmis turėjo tą padaryti. Parašyti laišką ir susirasti pašto dėžutę ir jį išmesti. Čia Aurimas užtruko dar valandą. Kol sutvarkė visus reikalus, Aurimas sugaišo 5 valandas 35 minutes. Bet jei šis vyras nors kiek labiau vertintų savo laiką, jis būtų keliavęs tiesiai į artimiausią biblioteką ir tuos pačius darbus būtų atlikęs internetu. Darydamas tą patį internetu, Aurimas sugaišo 11 minučių ir dar šiek tiek, kol pabendravo su gausiu būriu savo bičiulių. Jam daugiau niekada nekils klausimų, kas tas internetas, kuo jis naudingas ir kur jo ieškoti. Aurimas jau žino, kad internetą visuomet galima rasti artimiausioje bibliotekoje, veikiančioje viešojoje interneto prieigoje. Tad iki susitikimo internete bibliotekoje.